Labas visiems, šiandien nutariau su jumis pasidalinti top 5 idėjom, kaip užsidirbti pinigų 2019 metais. Like ir tada žiūrim. Klausykit, 2019 metais žmonės moka jums pinigus už jūsų įgūdžius, už tai, ką jūs mokat. Jeigu prieš 20 metų mokėjo staliui, įvairios profesijos atstovams, tai dabar 2019 metais visiems nusispjaut, koks pas jūs yra diplomas, visiems yra įdomu, ką jūs mokate ir tie įgūdžiai turėtų būti aktualūs 2019 metais. Pirmas būdas užsidirbti pinigų 2019 metais yra naudotis Photoshopu ir mokėti gerai redaguoti nuotraukas, daryti vizualus ir viskas, kas yra susiję su digital marketingu. Tai yra didžiulis trendas, vis dar trūksta specialistų, ypač Lietuvoje, kurie lietuviškai kalba ir galėtų ateiti arba į įmonę pas jūs dirbti, arba kaip freelanceris, kuriam jūs nusiuntėt kažkokią tai užduotį ir jisai padaro ir padaro tai kokybiškai. Tikrai trūksta. Plus, jeigu jūs gerai išmoksit Photoshopą, galėsit visada uždarbiauti ir Fiverr'o platformai. Ten yra tikrai krūva užsakymų, tiesiog reikia gerinti savuosius įgūdžius. Iš karto matau jūsų klausimus, bet tai Vadimai aš nemoku, aš nežinau, kas yra Photoshopas, aš su kompiuteriu nelabai draugauju. Tai išmokit pogalais, tiesiog išmokit. YouTube yra krūva nemokamų tutorialų, nemokamų video, kuriuose yra paaiškinama, kaip naudotis Photoshopu. Pasižiūrėt vieną, antrą, trečią, ketvirtą, penktą video, pasižiūrėt, 5 valandas praleidot. Pradėkit jau kažką praktikuot, pradėkit kažką daryti. Iš kur gauti pirmų klientų? Padarykit vieną vizualą, vieną nuotraukos, redaguokit ir išsiųskit kokiam nors influenceriui arba kokiam nors verslui ir pasakykit, žiūrėkit, aš padariau tai pats, mano manimu tai yra fainas dizainas, mano manimu tai yra gera spalvų korekcija. Ką manot, jeigu aš jums padaryčiau dar keletą nuotraukų arba dar keletą vizualų nemokamai? Padarykit kokybiškai ir patikėkit, jie pritrauks jūs pas save į kompaniją arba jie norės, kad jūs jiems tvarkytumėt vizualus ir kurtumėt naują turinį. Antras būdas užsidirbti pinigų 2019 metais, mano manimo, yra išmokti redaguoti video. Apsidairykit, pasižiūrėkit, kiek daug žmonių dabar filmuoja video, kiek daug dabar atsirado naujų youtuberių, naujų blogerių. Visi nori filmuoti, visi nori tapti žymiais žmonėmis, bet ne visi nori ir moka redaguoti video. Tapkite tais specialistais, kuriems siūs jau nufilmuotą medžiagą ir jums reikės tik tai gražiai viską sudėliot ir atsiųst atgal jau supakuotą labai labai gražų vaizdą, video įrašą, vaizdo medžiagą. Patikėkit, tikrai ir gerai už tai moka ir vėlgi yra specialistų trūkumas. Absoliučiai tas pats. Nemokat, išmokit po galais. YouTube'as, nusipirkit seminarai, nusipirkit mokymus, tai jums atsipirks. Turėkit noro, išmokit, padarykit kelis video nemokamai ir po to viskas įsisuks. Plus, kaip visada, Fiverr'o platforma jums tik tai bus nauda, galėsit tenais laisvų laiku irgi užsidirbti papildomų lėšų. Trečias būdas užsidirbti 19 metais – copywritingas. Jūs neįsivaizduot, kokios yra didžiulės problemos, kaip aš susiduriu su tom problemom, kad aš negaliu surasti, ilgai negalėjau surasti gero marketologo arba copywriterio, kuris rašytų tekstus. Pardaviminiai tekstai, mailai, postai socialiniams tiklams ir taip toliau. Tai yra didžiulis trendas 2019 metais. Mokėkit gerai lietuvių arba anglų kalbą arba rusų kalbą ir turėkit šiek tiek fantazijos. To galima vėlgi pasimokyti visiškai nemokamai tinklapyje pavadinimo pogalais google.lt arba google.com. Copywriteriai uždirba tikrai nemažus pinigus, tai neužima tiek daug laiko, reikia tiesiog kūrybos ir geros gramatikos. Viskas. Vėlgi absoliučiai tas pats. Tiek Lietuvoje, tiek užsienyje yra didžiulis stygius būtent šitos profesijos atstovų. Šitie įgūdžiai padės jums užsidirbti papildomų gerų pinigų 2019 metais. Ketvirtas būdas – Facebook Ads. Iki šiol žmonės neišleidžia pakankamą kiekį pinigų būtent Facebook'e reklamos. Viena geriausių platformų, kurią aš esu kada nors matęs, konversija yra tiesiog neįtikėtina. Išmokite tinkamai nustatyti reklamas Facebook'e. Ne tiesiog paspausti boost post, bet parinkti auditoriją, parinkti lookalike auditoriją, sužinoti, kas yra ROAS ir visus kitus trumpinius. Išmokite tai. Tai yra dar vienas įgūdis, kuris jums bus labai labai reikalingas ne tik šiemet, bet ir sekančiais metais. Patikėkit, žmonės moka didžiulius pinigus. Aš moku pinigus vienam marketologui, kuris gyvena netgi ne Lietuvoje, tai yra mūsų lietuvaitis, kuris atlieka neįtikėtiną darbą. Bet aš labai bijau, kad aš prarasiu jau trečią marketologą, jau trečią žmogų, kuris dirba būtent su Facebook reklamą vien dėl to, kad jisai pradeda dirbti su JAV rinka. Praeitais metais 2 žmonės nuo manęs išėjo, su kuriais mes dirbom, todėl kad jie gauna užsakymų iš JAV ir ten moka didžiulius pinigus, 2, 3, 5 kartus didesnius pinigus negu Lietuvoje. Patikėkite, tai yra didžiulis trendas, tai yra išmokstama, literatūros yra belenkiek, video yra belenkiek, tiesiog paimkit, padarykit, išmokit, pradėkit vėlgi nemokamai kažkam,
padėti šito klausimu ir pamatysit, kad kaip viskas užsisuks ir žiūrėkit, jūsų užsakymai pasipils ne vien iš Lietuvos, ne vien iš Vokietijos, ne vien iš Didžiosios Britanijos, bet ir iš JAV, Australijos bei kitų šalių. Facebook reklama. Penktas būdas užsidirbti pinigų 2019 metais – skaitmeninė rinkodara, kitaip tariant, digital marketing arba dar kitaip tariant, sakykime, labiau į nišą mes leidžiamės, tai growth hackingas. Mokėjimas sukurti pardaviminius tekstus, sukurti tai vadinamus tunelius, funnelius. Visa tai, per visas, sakykime, visus tuos piltuvėlės, kad žmogus praeitų. Mokėti nustatyti e-mailę sequence'ą. Tai yra didžiuliai darbai. Bet išmokus tą daryti, turint fantazijos, nuolat tobulėjant, patikėkit manim, galima užsidirbti tikrai nemažų pinigų. Dar kartą jums kartuoju, penktą kartą. Jeigu jūs dabar kažko nemokat, kažko nežinot, tiesiog paimkit ir sužinokit. 2019 metais sakyti, kad jūs kažko nemokat, ko galima išmokti tiesiog YouTube'o arba Google'o dėka, yra tiesiog nepriimtina, tai yra nepadaru. Išmokit, pradėkit uždirbti pinigus ir pažadu, kad išsisuks visas šitas reikalas ir uždirbsit gerus pinigus ir galbūt ir turbūt netgi paliksite savo paprastą darbą. Sėdėsite tiesiog savo prie kompo, kursit funnelius, kursit email sequences, kursit tekstus. Jeigu dar prie to prijungsit ir Facebook ads, būsite visiškai nepakeičiamas specialistas ir profesionalas, kuris tikrai jums užsakymus iš užsienio. O ten, kaip yra žinoma, pinigai visiškai yra kitokie. Na ir dar vienas papildomas šeštas bonusas, kaip užsidirbti pinigų 19 metais. Pradėti dropshippinti pogalais. Apie dropshippingą mes savo akademijoje pradėjome pasakoti 2017 metų pabaigoje. Ir vėlgi, nežinot kaip, ateikit ir sužinokit. Mes kovo 24 dieną Litexpo didžiojoj salėj renkam grupę, kuriem papasakosim, kuriuos išmokysim dropshippinti. Mokysiu ne aš, mokys Indrė Prichoskaitė, kuri šitoje sferoje jau yra NN metų ir turi šimtus patenkintų klientų savo mokinių, kurie uždarbiauja, dirba ir netgi palieka savo darbus tam, kad po to tiesiog dropshippinti iš bet kurios pasaulio vietos. Gana tų atsikalbinėjimų, gana tų, oi dabar nežinau kaip, oi galbūt po savaitės arba po mėnesio. Jeigu tie iš jūsų, kurie norit ir padarysit dabar, gausit naujų įgūdžių, užsirašysit pat mūsų dropshippingo mokymus, kažką bent jau padarysit dabar, aš pažadu, kad jūsų rezultatas bus visiškai skirtingas nuo tų, kurie turi milijoną atsikalbinėjimų, nieko nedaro ir tik tai dėjoja, kaip yra blogai Lietuvoje ir visame pasaulyje. Viskas, draugai, štai tokie yra mano 5 būdai užsidirbti 2019 metais. Dropshippingo mokymai kovo 24 dieną Litexpo, didelė salė. Jeigu negalėsit arba nenorėsit sudalyvauti gyvai, visą galima bus pasižiūrėti live įrašą arba vaizdo įrašą jau po viso renginio. Dabar yra išankstinė registracija, bilietai beveik 2x pigesni negu bus po savaitės. Taip kad paskubėkit, gana šito atsikalbinėjimo ir 2019 metai yra tie metai, kada reikia uždirbti pinigų iš to, ką jūs mėgstat, kas jums patinka ir nebūtina dirbti nuo 8 iki 5 fizinio darbo. Iki!